17 amžiaus Vilniuje juodi, rudi ar balti vienuolių abitai buvo tikrai dažnai sutinkamas rūbas, ko nepasakysime šiandien. Ir iš tiesų prie beveik kiekvienos Vilniaus bažnyčios buvo įsikūrusi vienokia ar kitokia vienuolyje. Tai buvo išskirtinė Vilniaus istorijos dalis. Na ir vienuoliai ne tik daug meldėsi, praktikavo asketizmą ir gyveno labai uždarą gyvenimą, atsiskyrė nuo visuomenės. Lygiai taip pat jie buvo įsitraukę į intelektualinį, meninį ar net politinį Vilniaus gyvenimą. Taip pat rūpinosi švietimu, menais, ūkininkavo, virė alų, vyną, turėjo vaistinės ar visai kaip kitaip prisidėjo prie bendro vilniečių gėrio. Tad keliaukime kartu po slapčiausias Vilniaus senamiesčio kerteles ir aplankykime gražiausius senamiesčio kiemelius, bei susipažinkime su paslaptinga, dvasiška ir labai unikalia Vilniaus vienuolyjų istorija. Dominikonų vienuolynas Vilniuje buvo įkurtas 16 amžiuje. Po to, kuomet kunigaikštis Aleksandras dominikonams atidavė dar Vytauto didžiojo funduotą Šventosios dvasios bažnyčią. Dominikonai garsėjo savo intelektualumu ir labai geru išsilavinimu, studijavo filosofiją. Legendomis ir paslaptimis apipintas Šventosios dvasios bažnyčios, šiuo metu apleistas pastatas tikrai žadina vaizduotę. Čia Rusijose buvo rasti šimtai dėl sauso oro mumijomis virtusių žmonių palaikai, tarp kurių ne viena garsi istorinė asmenybė. Carinės Rusijos laikais uždarius bažnyčią čia buvo įkurti butai bei kalėjimas. Ir vienas iš kalėjimo kalinių buvo garsusis 1863 metų sukilimo organizatorių ir vadų Konstantinas Kalinauskas. Turbūt neįprasta Vilniaus centre bažnyčios šventorijo pamatyti tokią unikalią ir keistą skulptūrą kaip inkaras. Bet iš tiesų tai nėra atsitiktinumas. Inkaras yra vilties simbolis. Nuo šiandien Švento Ignoto bažnyčia yra pagrindinė Lietuvos kariuomenės bažnyčia, na, o 17 amžiaus pradžioje statyto noviciato pastatas, biblioteka, šiuo metu priklauso generolo Jono Žemaičio karo akademijos bibliotekai. Kadaise čia buvo ruošiami naujokai jezuitų vienuoliai ir taip pat čia buvo įsikūrusi įspūdinga biblioteka turinti didžiulę knygų kolekciją. Žinoma, vienuoliai ne tik dievo malonėmis užsiminėjo, bet taip pat ir sunkiai dirbo. Čia veikė bravoras, vaistinė, taip pat buvo įsikūręs ūkis ir labai aukšto meistriškumo amatų centras. 18 amžiuje šis gražus ansamblis buvo šiek tiek apgadintas. Taip pat pastatas buvo atiduotas kareivinėms, kurios čia išbuvo iki pat 20 amžiaus. Tačiau nepaisant to, šiandien galime pamatyti išskirtinę architektūrą. Net ir įėjus į vidų galime pamatyti įspūdingas sienų tapybas. Įžengus į Švento Ignoto bažnyčios kiemą jūs pasitiks ne tik įspūdingos arkos, bet taip pat turėsite unikalią galimybę pamatyti vienintelės Vilniuje išlikusias renesanso laikotarpio posesijos gynybinės sienos fragmentą, galima sakyti, ar šiokius tokius likučius su atviromis šaudimo angomis. Tai tikrai labai unikalus architektūrinis paminklas. Ar esate girdėję apie geruosius brolius Bonifratrus, kurių oficialus pavadinimas Švento Dievo Jono Špitolininko ordinas? Šis ordinas išskirtinis tuo, jog buvo pasižadėjęs ir atsidavęs ligonių slaugimui. Na, o Bonifratrų vienuolynas Vilniuje buvo įsikūręs pranciškonų nukankinimo ir palaidojimo vietoje. Dažniausiai Bonifratrų vienuolyne gydėsi vyrai, sergantis psichinėmis ligomis, ir apskritai šį vienuolyną galime laikyti ligoninių pradininkais Vilniuje. Vienuoliai kasdien slaugė ligonius, na, o chirurgais dirbo barzdas kučiai. Šiek tiek netikėta, tačiau tai buvo tie žmonės, kurie galėjo ir mokėjo nuleisti kraują, kad ir kaip keistai tai skambėtų. Neveltui brolius Bonifratrus vadino špitolininkais, juk špitolės tai buvo prie bažnyčių įsikūrę globos arba slaugos namai. Ši Švento Kryžiaus bažnyčia buvo tikima, jog turi taip pat gydomųjų galių. Šalia jos tekėjo upelis, kuris buvo tikima, jog gali padėti išgyti ir išgelbėti savo regėjimą tiems, kurie turi problemų būtent su akimis. Na, dabar upelio mes nematome, bet tikiu, kad dvasia ir kažkokį šventumą mes tikrai galime pajusti ir šiandien čia sėdėdami galbūt ant suolelio. Skirti
skirtingų vienuolijų atstovai vaikštantis Vilniaus gatvėmis 17 amžiuje buvo itin dažnas reiškinys, tačiau moteris, vienuolės benediktinės, iš vienuolyno beveik neišeidavo, nebent jeigu būdavo labai labai svarbus reikalas. Moterų benediktinių vienuolynas Vilniuje buvo vienas turtingiausių, kadangi čia gyveno skirtingų giminių didikų atstovės, kurios čia atnešdavo tikrai įspūdingus kraičius. Nors ir būdamos itin kilmingos, benediktinių vienuolės turėjo gyventi labai griežtą, asketišką gyvenimą ir pasninkauti. O jei prasikalsdavo, tai turėdavo sėdėti ant šaltų valgomo grindų, valgyti duoną, užsigerdamos vandenį. Tikrai neprimena kilmingos damos gyvenimą. Tačiau benediktinės čia galėjo mokytis, taip pat čia buvo įsikūrę ir našlių namai. Buvo įspūdinga biblioteka, kurios šiandien turtai yra saugomi Martyno Mažvydo bibliotekoje. Kadaise Vilniaus mieste buvo įsikūręs dar vienas miestas ir jis priklausė broliams pranciškonams. Tiesa, 16 amžiuje siaučiant marui, beveik visi pranciškonai išmirė ir vienuolynas ilgam laikui liko tušęs, todėl buvo krečiamas gaisrų ir pastatas toks, kokį matome į šiandien, yra gerokai pasikeitęs nuo 16 amžiaus. Norint įstoti į vienuolyną ir tapti broliu pranciškonu, reikia turėti gerą muzikinį išsilavinimą. Na ir bendrai galima pasakyti, kad broliai pranciškonai labai daug dėmesio skyrė tiek menams, tiek mokslui. 17 amžiuje ši vieta buvo tikras intelektualinis Vilniaus centras. Čia veikė spaustuvė, mokykla, biblioteka, taip pat vykdavo teologinio pobūdžio konferencijos skirtos ne tik miesto diduomeniai, bet taip pat ir visiems vilniečiams. Kiek vėliau pranciškonų vienuolyne buvo įsikūrusi ir pirmoji lietuviška mokykla, ir čia teko gyventi ne vienai iškiliai Lietuvos asmenybei, tarp kurių ir patriarchas Jonas Basanavičius. Šiandien bažnyčioje galite aplankyti įspūdingą Nešiosios Dievo Motinos skulptūrą, kuri garsėjo savo stebuklais. Anuomet čia ateidavo poros norinčios susilaukti vaikų, tačiau negalinčios to padaryti. Galbūt ir šiandien ši skulptūra išpildys slapčiausius jūsų troškimus. Šiek tiek pasislėpęs nuo pagrindinio Vilniaus gatvių šurmulio, dabartinėje Aušros gatvėje stūkso bazilijonų vienuolynas, į kurį kelias veda pro garsiuosius Kristupo Glaubico vartus. 17 amžiaus pabaigoje vienuolynas iškilo ant švenčiausios trejybės kalno. Bazilijonų vienuolynas tapo unitų centru. Čia buvo ruošiami vienuoliai naujokai. Taip pat vienuoliai unitai rašė knygas gudų, lenkų, ukrainiečių ir lietuvių kalbomis bei steigė mokyklas. Ir jų mokyklos išsiskyrė labai unikalių dalykų 17 amžiuje, kadangi šviesdami jaunuolius, jie netaikė įvairių bausmių. Ir tai buvo labai unikalus dalykas būtent 17 amžiuje. Carinės Rusijos laikais bazilijonų vienuolynas tapo kalėjimu. Ir būtent šiame kalėjime kalėjo garsusis poetas Adomas Mickevičius. Vieną epizodą iš kalėjimo jis aprašė garsiojoje savo poemoje Bėlinės.